Audrius Bačiulis, Algis Romanovskas. Ir mes pradedame penktąjį epizodą ir pradėsime jį nuo to, kad pabūsim šiek tiek kitokie, negu buvom mūsų pokalbėje apie Ukrainą, nes Audrius Bačiulis sukėlė didžiulį shitstormą, nes jis realiai žiūri į dalykus ir jis nežiūri į jos prorožinius sakinius, ką mėgstame daryti mes, paprasti mirtingieji. Bet faktas yra tas, kad visi profesionalūs kariškai, bent jau dauguma jų, taip. Tau išsakė labai stiprų palaikymą. Ja, kaip pasakė legendinis Meška Dumbliauskas, dabar Ruklos mokomojo pulko vadas, jis sako, diskusija parodė, kad protau savarankiškai sugeba 10% žmonių. Gerai, bet mes nenurašykim tų 90, nes tai yra normalūs, geri žmonės, kurie yra patriotai, kurie serga už Ukrainą, aš pats irgi toks esu. Na, tik, už Ukrainą serga visi, tik tai žinai. Bet iš tavo retorikos pasirodė, kad ukrų propaganda, Audriu, atsipeikė. Sekundė, ukro propaganda yra visiškai normalus terminas. Tai tu sakai, kad sajopsas tada, nes propaganda skamba gebelsiškai. Ne, tai tam, kad žmonėm biškiai pakrūtinti smegenis, kad tai vis tik tai yra propaganda. Mes iš tikrųjų turim didelę bėdą, kad žmonės, kurie serga už Ukrainą, kurie remia Ukrainą, iš esmės nelabai ko ją paremti gali, skirus tai, kad jie serga už Ukrainą. Jie skaito... Arba aukoti Blue Yellow. Nepamirškite, mes patys aukojame visą laiką. Blue Yellow paaukoti yra gerai, tačiau be to, suprant, jie daugiau, o tie gali sirgti už Ukrainą, jie gali rašyti komentarus internete, jie skaito Ukrainos visus infonapalmus ir panašius tinklapius, kurie yra propagandiniai portalai skirti informaciniam karui. O inforezist, kaip tau? Tai tas pats. Tas Unijan. Ką tu parekomenduotum kaip gerą? Galbūt blogerį kokį nors? Labai gero nėra, bet iš geresnių skaitytinų, kurį aš pats pasiskaitau, tai yra Piotr Imazepa. Piotr Imazepa. Aš pažįstu jo vyriausią redaktorių. Taip, yra. Gerai. Aš pažįstu jo vyriausią redaktorių Viktorą Tregubą. Be Viktoras Tregubas buvo tas, kuris savo laiku prieš 4 metus pilnai reabilitavo terminą ukras. Jisai parašė didžiulį gražų tekstą, kuris buvo netgi išvestas lietuvių kalbą, nes buvo viralas visiškas Facebook'e lietuviškam tuo metu, kad apie didįjį piktą dantytą ukrą, kuris kandžioja rusų vatniką. Taip, kad terminą ukras galima naudoti. Gerai. Tai yra lygiai taip pat kaip ir ukropas atsirado. Ukropas dabar ukrainiečius kremas ženklas. Gerai, padarom taip. Prisiminkim, ką ukrainiečiai gero yra padarę. Nu, ne visurgi jie užkliūdė. Žiūrėk, galima sakyti šiom dienom, nes čia kalba apie kelias savaitės, ukrainiečiai pasiekė istorinę pergalę prieš Rusiją, į kurią ėjo 400 metų. O Ukrainos pravoslavų cerkvė, Kijevo patriarchatas, gavo savarankiškumą ir dabar ukrainiečiai turi savo nuosavą bažnyčią. Atskira nuo visos Rusijos patriarchato, kaip tai buvo po 17 amžiaus, kai ukrainiečiai prisijungė prie Maskvos. Čia tu kalbėjo apie autokefaliją. Apie autokefaliją ir Tomosą. Tai yra puikus pavyzdys, kas būna, kada reikalus tvarko ne politikai, o bažnyčia. Mhm. Vat, tie seni nukriošę patriarchai. Vaikų mylėtojai. Kurie tęsia 2000 metų nenutrūkstamą bažnyčios tradiciją, kuris laiko kiekvieną popieriuką, veda archyvą, kuris siekia 1000 metų. Vat kai atėjo laikas, susidarė galimybės, ištraukė iš savo gilių, aš turiu būti ten net neseifą, tai grįžiau, kokios katakombos yra. Gerai, mes... Jo, jie ištraukė dokumentus, kuriais gražiai dokumentiškai įrodė, kad Kijevo patriarchatas po Maskvos ranka buvo perimtas neteisėtai, niekas nebuvo suteikęs Maskvai jokių visaverčių teisių būti savarankišką bažnyčią Ukrainoje. Ir todėl, kad Konstantinopolio patriarchatas, kuris yra vyriausias patriarchatas iš visų stačiatikių bažnyčių, gyventinamas tiek savo teises, tiek teisėtą Kijevo patriarchato norą, suteikė jam savarankiškumą. Gerai, ir atskiria jį nuo Rusijos bažnyčios. Čia mandri žodžiai, jie daug ką pasako, bet jie daug kam nieko nepasako. Kokios yra pasekmės? Kitaip sakant, kame yra džekas? Ukraina įgyja savo bažnyčią. Iki šiol absoliuti dauguma Ukrainos stačiatikių, o tai yra dauguma ukrainiečių, nepaisant to, kad jie daug maž ateisti, bet jie vis tiek pripažįsta, jie nueina į cerkvę. Jie sėdėjo po Maskvos ranka, po Rusijos ranka, nes Rusijoje bažnyčia ir valstybė yra vienas ir tas pats. Yeah. Ir iš visų Ukrainos ambonų cerkvėse buvo šlovinamas Maskvos patriarchas, Maskvos ir visos Rusijos patriarchas, kas yra labai svarbu. Tuo metu taip teigiant ukrainiečiam į galvą, kad jie yra Rusia ir po Maskvos ranka. Mm-hmm.
Dabar šito nebebus. Aišku, ne iš karto, aišku, teks panaudoti ir pasaulietišką jėgą, bet Ukraina tampa ideologiškai nepriklausoma nuo Maskvos. Tai yra milžiniškas dalykas. Jeigu jie dar atjungtų Maskvos televizijas pas save. O jie dar netjungė? Aišku, ne. O ką mes atjungėm? Mes netjungėm. Mes 10 metų šnekam apie Rusijos propagandos vykdomą smegenų plovimą, bet mes netgi negalim priversti mūsų lietuviškų televizijų, kad jos filmus transliuotų originalo kalba. Mes turim Kęstučius Girnius, kurie sako, kad tai būtų neteisinga. Sekundėlė. Nors karas fucking vyksta ir reikia. Ne Kęstutis Girnius sprendžia, o televizijų savininkai. Jo, bet Kęstutis Girnius ir tokie, kaip jis formuoja nuomonę viešoje, yra influenceriai, tam tikra prasme, ir nuomonė yra tokia, kad mes čia pakankamai stiprus, ką mes čia neapsiginsim nuo propagandos. Ne, mes neapsiginsim nuo propagandos. Pažiūrėkit, kas darosi Vilniaus krašte, žmonės yra va ta, keura. Ir tik tai dėl to, kad jie jau 20 su viršų metų mato rusiškas televiziją. Čia, aš norėčiau tai užsipulti. No. Užsipulti vardu tų visų, kurie tave puolia ir mano galva teisingai sakė. Žiūrėk, tu buvai labai neigiamas ukrainiečių akcijos Azovo, aplink Azovo jūrą. Bet mesgi sausio 13 iš vis neturėjom nei vieno katerio. Ir mes ėjome, tai ir mes turėjom aukų, ir mes laimėjom. Žiūrėk. Ar nebuvo čia kažkas panašaus iš Paryžių? Ne. Ukrainiečių sausio 13 buvo Maidane. Mhm. Jie Maidane įsikovojo sausio 13. O tai, ką jie padarė, tai, ką Kijevas padarė su konflikt, eskaluodamas konfliktą Azovo jūroje, tai būtų maždaug taip, kad štai jeigu po Medininkų žudynių, mes būtume, pavyzdžiui, pasiuntę karius į Baltarusiją arba į Rygą, kur Rygos Omonas buvo. Mhm. Arba puolę, tarkim, tą pačią Vilniaus Omono bazę. Supratau paralelę. Gerai. Bet tu mėgsti ukrainiečius? O kas jų nemėgsta? Bet susidarė kai kuriems įspūdis, kad tu esi vatnikas, bačiulis. Kur yra bėda? Mūsiškiai myli ukrainiečius, bendalis mūsiškiai myli ukrainiečius aklai.